Labas rytas. Pradedu dieną didmiestį. Iš tikrųjų dabar keliauju į kavinę pasėdėti, pasidarbuoti, nes šiandien laukia tokia intensyvi diena. Keliausiu į akių kliniką, tai nežinau, kiek ten laiką praleisiu. Ir dabar pakeliui į kavinukę, dar ir praeisiu pro centrinį turgų. Suvenyrų, šmutkių, pigios plasmasės, pigių daiktų kvapas. Man atrodo, čia beveik viskas iš Kinijos sutemta, suvežta. Keliavau vieną kavinę. Atsidūriau visai kitoj, nes tos, kuriuos ieškojau, neradau. Bet irgi labai jauki erdvė pasidarbuoti. Tai va, susitikau kitą dviratininką, atsigėrėm kavos ir vat jo dviratis. Jis yra iš Anglijos, jau keliauja apie metus ir taip lengvai. Jis neturi palapinės, visą laiką apsistoja viešbučiuose, svečių namuose. Tai skruodžia po 100-120 km per dieną. Tai va, prisišnekėjom, gal valandėlę, pusantros. Yeah. It was nice to meet you. Yeah, thank nice you for your company. Well. Gerai, atsisveikinu. Varau greit pasidėti daiktus į hostelį ir į akių kliniką. O, čia žmonės pietrauja. Ir mano sandalas vėl suplyšo. Šį kartą kita dalis. Na va, žmogelis tvarka mano sandalą. Greitai čia suradau, paprašiau vietinių, kad parodytų kur. Bet va čia ant gatvės kampa. Net ne kažkokia parduotuvė, bet va. Čia su... Vat kaip žmonės ein per gatvę. Iškel rankas į viršų. Ir va, vyksta darbas. Sandalas sutvarkytas. Bet iš tikrųjų, kaip už tokią paslaugą, paėmi per daug. 100 000 dongų. Tikrai. Čia biški apiplėšims pagal vietinių kainas. Paskutinis iki Vietname man sutvarkė nemokamai. Dabar atvykau į patį didžiausią, brangiausią miestą, tai jo kaina šoktau. Tai va, mano hostelis pačiam centre. Dabar išsikviesiu motorolerį. Na va, minutį ir atvažiuos. Honda Wave. Letuan Ang vairuotojas. Čia galima pasižiūrėti ir nuotrauką. Thank you.
pavalgyti, nes dar turiu visą pusvalandį prieš visas procedūras. Nu va, koks patiekalas. Falafelių dubenėlis, padažai, skanaus man. Iš tikrųjų labai skanu. Išsirinkau gerus ingredientus. Bet jau truputį skubu, liko dar 15 minučių. Gerai, laikas išsitirti. Gerai, labai tikiuosi, kad nesupyksit už šitą intarpą, bet kas žinot, kas nežinot, dėl ko man reikėjo akių kliniką tikrintis. Tai trumpas toks kontekstas. Kai buvau Indijoje, prasidėjo tikrai visai nelinksmi dalykai su mano akim. Prasidėdavo tokie kaip susiliejimai, vandens ženklai reaguoja karts nuo karto, tada naktį atsikėlus į tualetą, tamsoj einant, kažkas ten žipsėdavo. Ir po to buvo, jog va, žmogus ein paplūdimiu, o aš nematau galvos, nes kažkokie kaip ir užuolaida užstuoja vaizdą. Na, ir viskas mano akyse. Tai nukeliavau į vieną iš klinikų ir gavau diagnozę glaukoma. Tai yra negrįžtamas regos nervo pažeidimas. Ir to pasekoj, regos laukas mažiai, mažiai, traukės, kol galiausiai visiškai nebematai ir nieko neįmanoma padaryti. Liekia pakės. Tai gavus šitą diagnozę, kiekvieną vakarą teka lašinti specialius vaistus, mažinančius spaudimą akį, va būtent spaudimas tą nervą gadin. Tai buvo patarimas, kas 2-3 mėnesius lankytis pas gydytoją ir tikrintis, ar nėra dar labiau pažeidžiamas nervas. Tai vat būtent dėl šito Vietname, Ho Chi Minh mieste, taipogi užsukau į kliniką. Tai tiek. Grįžtam prie video. Gerai, man reikia čia. Na, jau truputį pradėjau jaudintis. Šiek tiek, nedaug. Gerai, dabar sulašina plečiamuosius. Tai jau tuoj bus viskas susilieję man. Dabar reik pasėdėti šiek tiek, palaukti. Tokia maloni seselė, tai biškai prisijokėm iš mano visos biografijos akių. Kiek aš ten pripasakojau, jau jai biškį netgi juoksijami, bet nu, iš geruosios pusės. Regėjims beveik nepakita, išliek stabilus, tai irgi valiu. Tai va, tik tai akinius reiks pasidaryti bankuokę, ne čia, nes trunk 4-5 dienas ir jau nebeturiu laiko laukti dėl vizas. Tai tiek. Iš tikrųjų, dabar išėjau iš gydytojo kabineto tokia patenkinta. Sėdėjau ten visa patenkinta, nes tikrai žmogus žino, ką daro. Tai padarė tyrimus ir vis dėlto pas mane glaukomas nėra. Esu... biškiai. Pala. Pala, pirmiau išėjusiu, tada papasakosiu. Taip, tai glaukomas nėra pas mane, nervai sveiki, tai retina irgi prikibusi gerai prie mano akių. Žinoma, visą laiką kažkokia rizika yra, tai man davė sąrašiuką, jeigu tikrai jau retina atšokiniai, kokie požymiai, bet man sakė, bijuoti nereik, minti galiu, kilnuoti galiu, nereik bijuoti, gyvenk gyvenimą. Nu, bet tai va, jeigu pastebi kažkokius pokyčius, tada būtina pasitikrinti. Tai labai patika gydytojas iš Olandijos. Daug metų patirties irgi va su retina tur. Tai super, super. Gavau vaistų, lašų tai yra. Čia vienkartiniai. Ir čia su kontaktiniais lęšiais galiu naudoti. Esmė tokia, pas mane yra sausas akis ir yra alergijos požymių.
Tai ką man reikia padaryti, tai man reikia naujus akinius, stiklus susidėti, kuo mažiau lėšius nešiuoti. Parvažiavau į hostelį, buvau savo brangiausią turtą palikusią apačioj, kad saugotų. Nes čia netgi ant durų yra parašyta, jog kas brangu nepalikti kambarį, netgi užrakinus spinteliai. Įspėjimas, va. Va, biškį po mašinas bloga, man visą laiką biškį supykin. Bet visą kelią važiavau ir galvoju, eina savo, kaip gerai, kaip gerai, kaip gerai. Iš po tų tyrimų taip ramu ant širdies pasidarė. Vakarieniauju, bet vakarieniauju ne viena. Ir šiandien susitikau antrą dviratininką, tai Matijas iš Vokietijos. Tai va, dar sakėm po dubenį maistą ir toks šventinis gėrimas. Na va, atsisveikinau su Matijas, pasirodo, netgi jo gimtadienis buvo, 29-asis. Tai pavakarieniavom, labai anksti uždarė restoraną, tai teko išeiti. Tai kadangi jis rytoj jau toliau keliau į Kambodžią, tai irgi reikia palsėti, susiruošti. O man rytoj išeiginį, keliausiu į karą muziejų, dabar irgi jis papasakoja, kad tikrai verta aplankyti. Ir tiek. Mažiausiai 10 žmonių tam pačiam kambarį ir jau gan vėlų. Gerai, tai tam kartu.